Labas visiems, įsijungusiems šitą video ir sveiki atvykę į mano virtuvėlę. Taip, pradedu ne dienos metu, o jau gan į vakarą. Tai esu virtuvėje ir aš toliau su savo eksperimentais ir su savo puodu. Žodžiu, iš jo bandau išspausti viską, ką galiu, nes jis man turi atidirbti ir įrodyti, kad vertas buvo, kad aš jis nusipirkčiau. Tai žodžiu, išnaudoju šį visais galais, viską bandau už su juo. Nu, dar tik trečia diena šį turiu, tai dar tiek ir te bandžiau, matėte pirmą dieną, ką kepiau. Bet šiaip vakar, žinokit, kepiau karštus sumuštinius. Ir nepatikėsit, aš pati nepatikėjau, kad iš vis galima iškept ir kad tokie skanus gausis tie karšti sumuštiniai. Nes aš sumuštinius kepu tik tai toj keptuviai vadinamoj arba orkaitai, bet orkaitai dažniausiai jie tas batonas kažkaip susiriečia, ta deša, kur uždėdė irgi, nu žodžiu, kažkoks ten nesąmonė gaunasi. Bet čia taip tobulai gavosi šitame puode, gruzdintuvas. Tai, nu, nerealiai, vyras netgi sako, kokie skanus lyg būtų iš vaikystės, sako, primena vaikystė. Tai aš šiaip nenorėjau, galvoju, nu, paragausiu, nu, žiauriai buvo skanus. Tiesiog paprastas batonas buvo, skrudinimo, sviestas, saliamis, pomidorų padažas, sūris ir pomidorai ir viskas. Bet taip skanu gavosi, labai skaniai gavosi tas pats batonas, toks viduj minkštas, iš išorės toks traškus, bet labai labai skaniai gavosi. Tai šiandien tęsiu eksperimentariumą ir sugalvojau išsikepti, nu, čia yra brownies. Čia jau yra tešla padaryta, yra pats brownies, pyragui kepti, bet aš pabandysiu kepti tame aparate keksiukų formos. Pažiūrėsim, kas gausis. Nu, šiaip prašo, kad galima, bet pažiūrėsim, ar įmanoma. Beje, vietą rado jisai kol kas čia. Tričiausiai čia ir paliksiu šį. Nu, su to ananasu labai gražiai atrodo. Be ananasu gal jis atrodys toks biški nuogas. Tai reikės kažką čia prie jo pridėti. O, nu, šiek tik persitvarkiau. Prieskonius persidėjau šitą pusę ir ant tokio pailgo padėklo. Seniau buvo ten toks apvalus padėklas. Tai kažkaip jisai visai čia gerai man atrodo kol kas. Su tuo ananasu. Išsiskalbiau savo batus skalbenkiai ir žiūriu, kaip užgeltonavo būtent va šitos vietos. Nu, po praeito karto man jau buvo taip užgeltonausis, bet kažkaip būna visada, kai baltus kedus skalbis skalbenkiai, tai šita guma užgeltonuoja. Tai taip, nu nežinau, nelabai gražiai atrodo, bet aš su jais žadu važiuoti į atostogas, nes jie yra labai patogus, lengvi, odinukai tiek vidus. Ir šiaip labai tokie, nemoku paaiškinti, ploni labai, kaip popierius toks. Čia iš rykerių, tai labai faini, labai patogus. Bet aš sakau, keistokai atrodo, kad tas toks geltonas ir dar čia kažkokius, aišku, dėmes neišsiplauna. Šiaip norėjau nusipirkti tokius didelius baltus, kaip pasakyti, tokius gremėziškus netgi batus, tokie, kad atrodytų rimti, bet galvoju, nu, nelabai gal tiks prie kokios suknelės. Tai šitie ir prie suknelės tinka lengvos, prie šortų, prie, nežinau, prie sijonų. Tai varysiu su šitais batais. Susiradau visus, nu, gal ne visus, meluoju, man atrodo, ne visi čia mano mėginukai. Nu, tokie visokie mini dydžių kelioninių. Ir galvoju, reikėtų atsirinkti jau kažką susidėt, bent jau kosmetinę gal. Ir noriu, aišku, aš daug visokiausių, pažiūrėjau, čia kažkoks, nežinau, kremas, bet stengsiu pasiimti pačio mažiausio tūrio.
tiesiog kažkokius produktus, kad kuo mažiau užimtų vietos, nes planuoju važiuoti va, tiesiog su kuprinė. Jo, aš neįsivaizduoju, žinok, vyras taip žiūri mane. Sakau, tu netiki, ar ne, kad aš sutalpinsiu viską į kuprinę. Tai aš pati netikiu, bet pabandysiu. Tai va, reikėtų kuo mažiau užsimti vietos netgi va, su tokiais dalykais, kurie yra gan svarbus išgyventi man, bet galima išgyventi ir su mažesniais, manau, kiekiais. Pavyzdžiui, šampūno imsiu, mačiau, vienas yra šampūnas ir kas kondicionierius. Tai čia iš Amikos toks, aš manau, kad vienam kartui man užteks šampūno. Nu, gal dar reikia kažkokį vieną pasimačiau buvo kažkur, nes nu, maks du kartus tikrai plausiu tik tai galvą. Aš nežadu ten užsiminėti grožiu visokiam procedūrom, tiesiog išvažiuodama išsiplausiu ir paskui ten, nežinau, vidurį savaitės gal dar išsiplausiu. Nu, ir jeigu ten, sakykim, jūrą, jeigu maudysiu, bet abejoju, kad išsiplaut galvą. Šiaip net nežinau, ar ten bus tų šampūnų, ar nebus kokių. Rankšluosčiai žinau, kad bus. O šampūnai tiesiog, kondicionieriai jaučiu, kad nelabai. Todėl pasiimsiu savo, tikrai vietos daug neužims. Pažiūrėkite štai kondicionierių. O jau turiu rinkinį ir dar mačiau kažkur šampūnas buvo kažkoks. Ai, va čia, pažiūrėkite, šampūnas, bet nežinau, reikia tokio. Na, žodžiu, reikia susižiūrėti viską, pasiimti, ką galiu, ko reikia ir kuo mažesnių kiekių. Na va, po ilgų savo svarstymų, ką imt, ko neimt, atsirinkau, ką vešios. Čia būtent veido micelinis vanduo, dvifazis, akių makiažo valiklis, serumas, purškiklis, čia kremas, o čia yra, kaip čia, su SPF 30. Nu, dar pasiėmiau papildomai veido SPF. Po to plaukams šampūnai, du su kaukėm, šitas kondicionieris purškiamas, aliejukas, kurio čia jau nebedaug yra. Dar yra ir plaukų šepetys. Tikiuosi, nenusivilsiu šitos šepečių, kad būtent šitą pasiėmiau vien dėl to, kad jis mažiukas. Ir po to kūnui. Čia apsauginis purškiklis nuo saulės. Pasiėmiau dušo putas. Nesakau, nežinau, ar ten bus kas nors iš dušo reikmenų ar ne. Dantų pasta, nežinau, tokio mažo užteks ar ne, bet gal užteks. Po to pasiėmiau tokius mini kvepalus. Vakar, jeigu kažkur pasikvėpint. Ir rankų kremų porą. Ai, dar ir muilo pasiėmiau. Žodžiu, ir kūno kremų, ir kūno pienelių, vat keletų tiesiog. Ir šitą dar pasimiau, šiaip aš dar pasimsiu tų padelių atskirai, bet čia kadangi buvo krapštukai du įdėti, tai galvoju, priglausiu. Tai va tiek produktų iš kūno, veido ir plaukų priežiūros, ką imsios. Labas rytas iš saulėtosios Tenerife. Nu gerai, gerai, dar aš ne Tenerife. Bet kai žiūriu šitą vlogą, aš esu Tenerife. Deginu bambą jau Tenerife, tai jo. O kol kas esu pas savęs virtuvėje į pusryčius darau. Taip, šiandien mes išskrendam jau Tenerife, bet vakare mūsų skrydis yra be 10:05 vakare. Iš dalies labai gerai, nes nereikia skubėti, galiu viską normaliai susidėti. Pavyzdžiui, jeigu būtų koks naktinis skrydis ar anksti iš ryto, atsikeli toks daužtas, nedavyręs, nedamiegojęs. Nesuvokia, kas kur ką, neišmiegoja, žodžiu, nesusidedi visko skubi ir taip toliau. O čia dabar lietai, vat atsikėlėm, pusrytukai, aš vieną video jums dar spėjau suredaguoti. Eisiu dar susidėti kuprinę savo, nes nieko visiškai neturiu susidėjus. Matė, tik tai vakar atsirinkau, ką imti iš produktų kūno priežiūros plaukams ir veidui ir viskas. Rūbų nesu susidėjusi, aš dar vis svaigstu, kad aš tilpsiu į kuprinę, bet vyras jau šiandien sako, gal imam vieną lagaminą bendrai. Sakau, ne, tilpsim, mes čia uoju, mes tikrai tilpsim. Aš su ta intencija žinosiu, kad galim pasimti lagaminą, tai tikriausiai netilpsiu į savo kuprinį. Nu, bet pamatysit vėliau, kaip ten bus. Žodžiu, o dabar darau sumuštekus tos karštus, kur aš sakiau, nu čia vienas be daržovių, nes ir kam nepatink daržovės. Ir tiesiog paprastai, va, tas toks batonas skrudinimo, sviesto užtepiau, dešra selėmis, kečupas, sūris ir vat, rauginta gurka ir pomidorai pjaustyti. Ir dabar išsikepsiu ir aš parodysiu, kaip idealiai gaunasi sumuštinukai. Tai va, kol kas mano eksperimentai su tuo aparatu eina. Kepiau vakar tuos keksus, nu, ten buvo brownis, bet visai nieko gavosi. Šiaip aš nesu labai mėgėja brownų tų tokių, bet, na,
normaliai, normaliai. Iškepti, iškepė, viskas tvarkingai. Žymiai greičiau. Aišku, dar kažkas sakė, kad labai daug suėda elektros tas aparatas. Bet aš nemanau, kad daugiau suėda tas aparatas elektros. Nei šita daržinė, kai visų pirma ją reikia paruošti pašildyti, tokį tūrį užkaitint ar tokį greičiau užkaitint. Tai reiškia, kad labai daug ima elektros. Nu taip, jeigu dažnai naudoji jį daugiau nei orkaitę, tai nu, aš tikiu, kad ima tos elektros. Bet palyginus ar orkaitė ar šitas, nu, tai nėra lyginti, nes čia žymiai greičiau viskas iškepa. Ir nereikia jo įkaitinti pradžiai, nereikia įšildyti, o šitą kol įšildyti, tai ir reikiamos temperatūros tikrai žymiai daugiau suėda elektros. Man dar nelabai patinka jo kvapas, nepriprantu aš prie to kvapo. Gal dar kaip naujas yra jis toks, nu, įdomus. Vakar tos keksiukus, kai kepiau, tai taip visi jau žiūrėti, ar čia man nesvyla ar kažkas. Nu, nelabai patiko tas kvapas, galbūt, kad tie keksai ten tokį kvapą skleido. Dabar kepsiu sumuštinius, pažiūrėsiu, ar bus tas kvapas ar ne. Beje, aš supjausčiau vat, tiesiog per pusę, nes ir kepti geriau, daugiau telpa, nei tokį visą įdėti ir plus nu, kažkaip skaniau valgyti tokius mažesnius. Ką, visas mano kuprinės turinys čia bent matosi, nu, ten gale ką rengsius. Ką rengsius, tai standartiškai savo lėmenį, kelnes tos treniginės ir bliuzonas su kapišonu, tiesiog standartinis. Ir noriu parodyti ir pasijuokti iš savęs, čia mano dekoratyvinė kosmetika visą ką vešiaus. Nu, tai makiažo pagrindas, bronzeris, nu, tas... nu tas, kažkokį blakstienų tušą radau ištarti, toks miniukas nenori ką imti didelį, nes pas manęs tušai visi tokie yra gan didžiulios pakuotės, juodas akių pravedimas, antakių pieštukas ir teptukas, viskas. Na, aišku, pora šepetėlių, makiažo kempinėlį, vaistai ir vitaminai, mano vaistinėlį pagrindinį. Čia sėdėjau tokius birius vitaminus, neturėjau kur sėdėti tiesiog šitą, bet šiaip gerai tarnauju. Tai jo, vienas maudimukas užteks čia patiniai, pižama ir jeigu papludime eisim, jeigu pavyks, nes nežinau, kus senoras ir ar iš vis bus vanduo šiltas, ant maudimkės tau užsidėti. Vieni tie vadinami bicycle shortai, kiti tokie pora tokių. Po to pasimėjau, norėjau pasimti šį kartą džinsinį švarkelį. Nieką neėjau, bet šį kartą norėjau. Ir tą savo tokią ploną striukę, bomberį, kaip jis vadinas. Po to porą tokių palaidinių, maikė vieną ir vieną užsidėsiu, tai užteks. Čia kelnes tos tokios, nežinau, nu bet gal po namus trintis ar šiaip, jeigu reikės, bus vėsiau, tai turėsiu. Čia pasimėjau tokius ilgus, nei marškinius, nei tuniką, bet tiesiog yra švelni labai medžiaga. Aišku, žiūri, susiraukšlėjusiu, bet aš planuoju jas naudoti kaip... Nu, halatai iš rytų, sakykime, toks ilgesnis ant šortų užsimės, gal kažkur ir šit. Čia viena tokia suknelė, antra tokia trikotažinė, kita ant petnešėlių ir dar viena. Nežinau, ar čia man tikrai tų suknelių, bet pasižiūrėsim. Ir šlepetę šitą simsiu, su batais važiuosiu, tais kėdais. Ir čia jau kur vakar rodžiau visą mano aparatūrą plaukams veidui ir kūnui. Pasimsiu šitą dažą. Nenoriu jokių dėlninių didesnių imti, tai užtenks galvoju ir šitos. Piniginė, dar viena piniginė, čia visokie pakrovėjai. Na ir bandysiu viską susidėti. Vyras iš karto sako, imam lagaminą. Imam lagaminą, sudėsim bus be vargo. Bet aš dar vis optimistė tokia. Ne, dėsiu į kuprinę, sudaupsiu kuprinę, nereikia mums to lagaminų. Žiūrėjau, dar lyt pradėjo laukia, nu žodžiu, fainu. Aš tikiuosi, kad rūbų, aišku, kad užteks rūbų, nes nu ką čia daugiau reikia. Plius yra gerai tai, kad nereikia daug rūbų vien dėl to, kad, žinot, kai būnat viešbutį, kiekvieną vakarą ar rytą, nu noris kažką apsirengti, nes jau ten po kelių dienų pažįsti kiekvieną, nu kaip jau žinai, tą kiekvieną polsiautoje ir kažkaip jūs tais pačiais rūbais rodytis atrodo, nu gal ir ne faina, o kadangi vis tiek eisim valgyti į kavinės, nežinau, namuose valgysim, užtenka ir vienos suknelės ar vieno rūbo, tik tai tiesiog pakeisti reikės. Kavinės. Ir viskas. Ir nieks tavęs nesupras, kad su tais pačiais rūbais visą savaitę eini. Tai va, dėl to aš imu kuprinę. Imu.
tada nulupamą kriprinį. Nu, nepatikėsiu, žinokit, tilpo. Atliko tik viena suknelė, tokia, kur buvo ant abejonės. Tai va, sukišau. Taip, sveri, žinokit. Bet manau, kad viskas susidėjo, ko reikia. Aišku, tik kamerą jau nežinau, kur vietos. Reikės rankose neštis, nes jau čia nelabai kur įgrūsiu ją. Voilà. Pirmą kartą važiuoju su kuprinė, tik tai atostogų. Tai ką, mes jau susiruošėm, pasipošėm ir lekiam. Pasimsim CTB, nu tą CTB, žadėjom važiuoti su traukiniu, bet kadangi reiksiu persėdimai, sakom, ai važiuojam su mašina. Tai atsisveikinu šitam vlogį ir susitinkam greičiausiai Tenerifei. Ate.